Sveiki 15 min skaitytojai žiūrovai, jūsų ekrane laida LKL finalas. Sveikinamės iš Vilniaus Siemens arenos, kurioje vyks ketvirtosios finalo serijos rungtynės šeštadienį ir, kaip supratom, bus jos tikrai nepaskutinis. Siemens arenoje vieši treneriai Žydrūnas Urbonas, Virginijus Šeškus, taip pat Marius Kliutinavičius, aš Donatas Urbonas, kalbėsime apie LKL superfinalo seriją tarp Kauno Žalgirio ir Vilniaus Lietuvos ryto. Aptarsime istorinę, galima sakyti, 7 metus lauktą Lietuvos ryto pergalę. Taip pat šnekėsime apie tai, ko galima tikėtis kitose rungtynėse, pakalbėsime ir apie Šarūną Jasikevičiaus citatą apie teisėjus, taip pat apie sirgalius akibrokštą, taip kad bus gera laida. Taigi, pakalbėkime apie praėjusius įvykius. Vilniaus Lietuvos rytas po 7 metų pertraukos nugalėjo Kauno Žalgirį 82-73 ir ko gero, kolegos, sutiksit, kad vienas esminių dalykų, ką padarė Lietuvos rytas, tai buvo gynyba, kuri sutraukė Žalgirio rezultatyvumą net 23 taškais. Jūsų akimis, kokie buvo esminiai tie šių rungtynių akcentai, ką galbūt, kodėl Žalgiriui nepavyko prisitaikyti prie tos gynybos ir kokie kiti buvo? Duodam naujam žmogui, nes mes kaip pradėsim Aš gerai išauklintas, jis vyresnys, pradėkite, tai jau man kas liks, aš... Virgis tik vyresnis atrodo, šiaip vyriausias. Mano amžiaus. iš tikro, trys dalykai. Tai buvo emocija. Emocija akivaizdžiai buvo Lietuvos ryto pusėje, žiūrovas. Tikrai puikiai girdėjosi, kaip žalgiriai girdėjosi žalią baltą, kai jie skanduoja, tai čia rytas. Ir trečias tai buvo Krameris. Žmogus, kuris iššovė, kuris palaikė komandos gyvastį tada, kada reikėjo, kada buvo lygus rezultatas ir buvo įmesti taškai sudėtingi, bet kada jis tą padarė, kada įmetė tą pirmą tritaškį, tai jis įkvėpė to. Aš net žinutę gavau iš vieno laidos vedėjų. Taip, vienas iš laidos vedėjų atsintė fantastiką, Krameris įmetė tritaškį, jis įkvėpė grino oro ir tada jisai pajuto vėl tą savo save, kaip sako. Ir buvo, aš manyčiau, trys aspektai, o apie juos galima daugiau pašnekėti. Mes šnekėjom po pirmų rungtynių, kai pasakė gerai, vat, mažoka buvo agresyvumo pas Lietuvos rytą pirmose rungtynėse. Ką jie padarė labai gerai antrose rungtynėse, tai tikrai agresyvumas gynyboj. Tai labai svarbus. Ir aikštė, ir aš manau, porą kartų jie ten buvo gal ir suklydę kažkur gynyboj, bet keitėsi, visur buvo agresija. Visur. Ir antras dalykas, ką mes šnekėjom laidoje, jie aukojo kitus žaidėjus, ne Milaknį, ne Pangosą, aukojo Ulanovą, Misičių, Jankūną ir viską bandė uždaryti baudos aikštelę, kas viso sezono labai metu buvo matys ir Eurolygoj, kad labai daug taškų pelno Žalgiris iš baudos aikštelės. Tai ką jie norėjo padaryti ir aš manau, trečias dalykas, tai plano to laikymasis, manau, labai svarbu iki galo. Jie vakar išlaikė, manau, viską iki galo, ką buvo susitarę. Tai buvo, manau, vieni pagrindinių dalykų. O Virgio, klausiko, tu sakai baudos aikštelė. Aš tau sakiau, kad neduos tau taip pražinti. Aš jau norėjau sakyti, Virgio, aš norėjau oponuoti tau. 52 taškai iš baudos aikštelės. Aš manyčiau, šitoj vietoj truputėlį jie, sakyčiau, galbūt rytas prastokai viens kitam padėjo. Nes buvo tikrai viens ant vieno Ulanovo, por, du ar trys iki Micičiaus sužaidimas nugara ir vėl įmetimai. Kada ėjo dvigubin tą, ką tu darai, ką mėgsti prienos. Jeigu kas nors to nuselio žaidžia, ateina iškart pagalbą. Aš šitoje vietoje kažkaip pasigėdau šiek tiek iš ryto pusės dar pagalbos didesnės, nes tikrai Žalgiris turi didžiulį pranašumą ant tuselio, bet kurioje pozicijoje. Nuo Micičiaus iki to pačio Deiviso. Man irgi reiškia įstrigo keli momentai. Na ryto įpavyko visų varžybų metu, kaip irgi panašiai ir minėjo, išlaikyti discipliną. Pavyko, pavyzdžiui, tą pačio Kreimerio temą, jeigu tai vat, antrose varžybose treneriam pavyko paslėpti Kreimerio, reiškia, silpnybės. Jeigu pirmose varžybose būtent Kreimeris ir išmuždavo tą, aš skaitau, discipliną ir tą visą, reiškia, pasitikėjimą polime ir tvarką polime, tai antrose varžybose, na, to pick and roll'o mes matėm labai labai mažai su juo. Mes matėm daug žaidžiantį ant pausto. Jisai buvo ta žadėjas, kuris padėjo polimui, bet nemaišė. Tai tas buvo labai labai svarbu. Yra vis dėlto tas nusiteikimas ir koncentracija prieš varžybas. Ir mes tikrai galim, na bent jau mano akimis,
tai Žalgiris neturėjo eurolyginės koncentracijos ir neturėjo eurolyginės, reiškia, motyvacijos. Geros Lietuvos ryto rungtynės ir ką pasakytum, manau, viskas tinka, nes jie tikrai sužaidė, aš manau, vienas geriausių rungtynių. Virgi, aš pamačiau šitose rungtynėse praeitoje laidoje šnekėjom. Kas tikrai, tu sakai, kad nėra tikrų vilniečių, vadinasi, Lietuvos ryto komandai. Aš šitose rungtynėse galiu tau jau pavardinti tris žmonės. Tai sakė, kad motyvacija, nusiteikimas prieš rungtynės visai kitoks. Visi sutikom, kad buvo tai emocija, arba kaip tu pavadintum. Čia buvo tikra komanda. Nusiteikimas ar dar kažkas. Aš tai pavadinčiau tris žmonės šitoje tikri vilniečiai arba vilniečiai pirmin, kur mėgsta jie tą šūkį. Tai buvo Jomantas, galų galiais jau samdojus, nors iš Mažeikių. Labai gerai pamenu, kaip jis pradėjo karjerą. Šiauliuose kartu pradėjom, tai Jomantas. Antras Lukauskis, pamenat, po to tritaško iš kampo. Vėl savo pirštą keliai viršų. Koks jau buvo ta emocija, kokia po tokio vieno svarbaus tritaško. Tai Lukauskis, nors jis irgi yra iš Panevėžio, kaip ir ne Vilnietis. O trečias žmogus, tai aš manau, užaugo jau Vilnietis, tai Echodas. Echodas. Tai fantastika, ką jis rodo. Vakar matys, kai bėgo žmogus į gynybą, viską tikrai stengiasi. Tai antras, sakyčiau, Deivisas Žalgiryje, tai Echodas Lietuvos ryte. Nes palyginant su, kaip pavyzdys, Graikas, kur jau greičiausiai ir Virgis išmoko jo pavardę. Mavro Kefalidis. Mavro Kefalidis. Aš jau visas laidas čia mokausi. Tai vat, Mavro Kefalidį palyginti, tai man taip atrodo, kad Mavro Kefalidis bėga į polimą, tai taip, kaip tarsi būtų vyrui ten padėtas koks, nu, gėrimas, alus ten ar dar kažkas, o į gynybą bėga taip, kaip... Geras palyginimas. Į gynybą bėga taip, tai tarsi kefyras būtų padėtas. Nu, taip maždaug pešiomis į gynybą, o į polimą bėgte. Bet būkim teisingi, vakar to per daug nesimatė. Tai labai gerai, kad Amavro jisai gali save kompensuoti. Jeigu jisai polime geras, tada jį gali laikyti. Bet jeigu jisai buvo kaip su Klaipėdos pirmose rungtynėse, jisai nulinis gynyboje, o polime irgi nieko nepataiko. Jie pralaimėjo rungtynį. Bet vat, dar vieną mes nepalietėjom dalyką. Aš žiūrėjau, manau, rytas vakar buvo irgi nusteikęs, ypač žaist, kaip išleisdavo prieš Milaknį, nepastebėjot. Vat kaip ir Magdenas. Nepastebėjau. Tai matot, aš koks pastovus reiškas. Medžinas. Medžinas pasiėmė kamuolį ant greito, jis tik kokie du kartus. Ir Jasikevičius po dviejų minučių jį sodino, matė, kad Milaknio vis dėlto yra gynybo, yra skylė. Taip. Lygiai tas pats variantas, jeigu jisai neužpuola, jisai gynyboje yra tas žmogus kaip Mavro Kefalidis, silpnesnis gynėjas, taip vadinkim, nes yra tipinis metikas. Jo, bet esmė vis tiek, vat, jeigu žiūrėt tiek polimą, tiek gynybą, tai ta pati koncentracija ir jos trūkumas labai stipriai jautėsi, reiškia, Žalgiryje, pavyzdžiui, gynyboje, tarkim, ta trajeka, kurį minėjo, turėjo to minį, Lukauską tritaškį iš kampo, ne? Ten buvo likusios dvi sekundės. Pamestas žmogus. Lukauskį dengė Lanovas ir užtvarą statė ketvirtas numeris, ten dar užsimėt, tik išsikeisti ir tu nei vis mečio neturi nieko. Ir jisai išsimeta laisvas trajeką. Nu, koncentracijos tikrai nėra ir dar koks momentas, kad kas man krenta į akį, tiek pirmos, tiek antrosi varžybose, nu tai pangosas, ne pangosas, turėkim, būkim. Nu, devyni asistai, tai jo, 16 taškų. Bet tie asistai nebuvo tie asistai, kuriuos jisai reiškia, nebuvo jo asistai, mano manimu. Ne, pirmiausiai jis sumetė tritaškus tos pataikė, bet jį šiek tiek išmušė iš esmės, va, jeigu truputėlį galbūt ir teisėjų keletą momentų buvo, kur tikrai gal ten viena kita klaida tokia buvo, na, šiek tiek švelnoka. Lygiai tas pats, pakalbėkime, Rokas Giedraitis, keturias pražangas gavo ir iškryto iš žaidimo per greitas. Taip Angosui truputėlį pamaišė šitas dalykas. Aš nemanyčiau, kad jis netoks, galbūt tą ritmą per baudas nepagavo, nes jis įsėdo ant suolo, Micičius ganėtinai įdomiai žaidė, neblogai žaidė, drąsiai metė tritaškus, nors jis identiškas Krameriui. Bet jisai drąsiai metė, vat kas, kuo jis skiriasi nuo kreidžio. Bet dar vienas yra dalykas, va, aš kaip tu. Pradžia ir praeitais, tik sakiau, kad tu mažai gausi išneigiai. Techninė virgi tau dar kažką. Aš ką atsimenu, sakau, nes paskui greitai, žinai, metuose žmogus. Žalgiris pirmose ir šituose rungtynėse, reiškia, dengėsi tą, skaityk, pačią sistemą. Ir jūs pažiūrėkit, kokius lengvus taškus pradžiai pelnė Lietuvos vietos. Du prieš du, pikant rolo ir Jasikevičius. Taip, ir jeigu šitas Jasikevičius pasakė, kad labai gerai sakė Jasikevičiaus pasakymą, kad vieną derinį žaidė, o tai kam žaist kitus derinius?
jeigu tas su tuo vienu deriniu viskas išeina. Tai aš visą laiką irgi polime sakau bet, savo žodžiu. Bet irgi, čia buvo žurnalistinės toks išputimas. Čia nebuvo nieko, Jasikevičius neturėjo nieko omeny. Bet ne, bet Jasikevičius, ne. Bet, jis neturėjo nieko neigiamo omeny. Bet tai kaip žurnalistas bet kur tai pateikė Kurčiui, žurnalisto pateikta buvo iš neigiamos pusės. Koks skirtumas, bet tai nėra blogai. Čia neneigiama. Aš nesakau, kad neigiamai neblogai, aš sakau, jis sakė savo žaidėjams, kad mes jie žaidžia tą patį ir mes negalim, nu kad vis tiek, pick and roll'ai buvo kas antras, kur kas antras, 70%. Ką Marius labai gerai pasakė, Jasikevičius savo šito pasakymu pasakė taip, žaidė Rimo Kurtinaičio kariauno vienu deriniu, o mes nesugebėjom jos išspręsti. Taip, pat kažkas tokio. Rimas atsakė, o kam žaisti, bet čia buvo daugiau žurnalistinis tas priešpriešas. Bet labai matėsi šitas dalykas. Į dviejų pusę visą laiką žaidžia, negali ateiti tas skerta po apačią. Nu, nežinau, kas liečia pangos, atsiprašau, kad aš pertraukiu. Viskas jau galima. Kas liečia pangos, reiškia, tai... Čia taip jau labai atsargiai, nes virgi pertraukia. Tai aš manau, kad... Čia kėdė šitą karštą. Žinai, kad pastoviai jo keičiasi žmonės. Aš rizikuoju, aš jaunas, laidą. Tik tai džiung, kitas. Man nėra ką daryt, aš turiu rizikuot. Tai, kad liečia pangos, tai aš manau, kad nori, nenori, ta prasme, žmogaus psichologiniai dėsniai daro savo. Ir dalis minčių pangoso, tiek prieš varžybas, tiek po varžybų, tiek namie apkabinus draugę, yra Barcelona. Ir mes norim, nenorim, taip tikrai yra. Ir tose situacijose, kur Eurolygos, reiškia, serijoje su Olympiakosu, Pangosas atiduodavo savo 120%, tarkim pavyzdys būtų ten Kristan Kamalio, kaip pavyzdys tiesiog koks nors. Pas jį ten nebūtų nei minties. To negalėt mes, be abejo, sutinkam. Ne, čia faktas, kad taip. Kaip tave paaiškinti? Lygiai tą patį kalbėjom apie Rimą Kurtinaitį, kaip jis jautėsi, kada sužinojo tą informaciją. Lygiai taip pat, taip, tai be abejo. O jeigu mes kalbam apie Pangosą, kuris galbūt yra Barcelonoje, kaip galima vertinti Paulius Jankūnas, ar ne? Jis irgi buvo su Pangosu tos kertinės Žalgirio kolonos Eurolygoje, bet dabar per 20-10 naudingumo balų ir atrodo, jis visai neblogai atkirstas nuo krepšio, ne? Ką Lietuvos ryto gynyba daro su juo? Jungties tos nebeliko. Mes šnekėjom, kaip bebūtų. Jis tikrai žaidė gerą sezoną, Jankūnas. Pažiūrėkit, kiek jis rungtynių ištraukęs yra. Ir nu, vis tiek metai, aš manau, nu, vis tiek išlaikyti visą sezoną. Žvarga šiek tiek. Jo, ir nu, ta pati komanda, aš galvoju, piko, žinai kada buvo? Tada, kai žaidė prieš Olympiakosą ir prieš, kai pabaiginėjo Eurolygą, Olympiakosas, pažiūrėkit, kaip jie atrodė. Nu, aš manau, jie ir atvedė, treneriai tą buvo labai svarbios. Ir jiem dabar užtat Jasikevičius išneka, kad mūsų laukia sunki serija. Ilga, sunki, jis iki vidui mato komandą, kaip yra, mato, kad nėra ta komanda, kur buvo prieš mėnesį. Aišku, galbūt pats Paulius šiek tiek kitaip sužaidė. Tu jau kai nori pasakyti čia, iš karto. Ne mane pertraukit. Tu iš karto šnekėk, nes jis matai, aš nebaigiu jis iš karto šneką. Taip tu iš karto. Paulius, aš manyčiau, sakykime, žymiai geresnės pirmas rungtynės sužaidė. Nes tai žaidi namuose, Kaune, ta emocinė vidinė tave, tu tą, kaip sako, energiją, nu, iššaukė tą vidinę, kuri atrodo jau nebeturi, bet tu Kaune prie savo žiūrovų. Čia išvyko jam buvo sudėtinga, matys, kad truputį vėlavo, truputėlį galbūt buvo... Aš manau, kad susiję labiausiai Pauliaus Jankūno, reiškia, na, Jankūnas yra, reiškia, maksimaliai geras tada, kada yra maksimaliai geri komandiniai veiksmai. Ir ta disciplina polime, kada yra, tada jisai išryškėjo jo pliusai, mismečiai, visa kita, reiškia, matchupai, kuris turi pranašumus. Ir kada to nėra maksimaliai gerai pas Žalgirį, tada Jankūnas šiek tiek pasislėpė ir mes tai galime matyti, kad tai vis laikas sezono metu buvo matyti. Bet Mariju, jis nėra tas, kuris iš savęs ten pasims. O kodėl? Nugaro žaidimas jo. Sutinku, bet kiek jisai yra ta žaidėjas, kuris paims ten labai kamulį per galvą, labai ten kažką energijos daduos. Jisai yra tas, kuris yra, reiškia, teisingoj vietoj, teisingų laikų atsidurintis. Čia daugiau apie pick and pop pavadinimą tą. Virgiu išversim dar kartą, užtvarą ir atšokimą. Ir paskui atšokinė. Taip. Virgis nežinojo šitą? Ne, žinojo praeitą laidą. Mes jiems vertimus tiesiog darom. Aukštom frazėm nešnekėk čia, nes paskui žaidė labai užsitęs. Ne, bet iš dalies yra teisybės. Ne, nėra tos jungties su Pangos. Hebra, nu jam nėra 25 metai, bet jis vis tiek tai yra siela aplink kurią, vis tiek tas žaidimas. Nu, jūs žiūrėkite, išimkite tą Jankūną patį. Vat sezono metu nebūtų Jankūną.
Tai žinot, tai niekas, nes, nu, čia faktas, kad pagrindinis Žalgirio žaidėjas. Nu, jis... nu, bet jo nematėme šitose rungtynėse. Ką jis turėjo, sakykime, pranašumo? Kaip pats sakai, be abejo, jis yra komandinio tipo žaidėjas. Nėra tas viens ant vieno kažkur, tai vat, tas pozicijas sugaudo iš komandinio žaidimo. Čia 100%. Bet jo nugaro žaidimas, sakykime, buvo iš karto kairę ranką uždaryta. To pačio Petersono, kuris, nu, tikrai, kalbėkime atvirai, nu, nėra silpnesnis du kartus už tą Paulių mūsų. Bet kita situacija, kuris būdavo užlipa per nugarytę, pastumė, užsiema vietą, jisgi toks gudrus žaidėjas, man teko su juo žaisti. Jau atrodo, prasiveržiai po krepšių ir mes į laisvės iš nugaros truputį stumt ir tu meti į lentą, taip trenki tą kamulį, kad neliečia lanko. Pasi šitie dalykai kažkaip nevyravo vakar dienos rungtynėse. Tai čia yra ir nuovargio, ir psichologinio. Nu, įsivaizduokit, žmogus ten tiek žiedų turi ant rankų čempionų, jam reikia vis motyvuotis, dabar treti Eurolygoje, tai... Bet aš nebejoju, kad namuose jisai Kaune bus vėlgi. Kaip tam bus Kune, mes pasišnekėsime kitoje laidos dalyje. Po antrųjų finalo serijos rungtynių Šarūnas Jasikevičius sudrebino spaudos konferenciją, pasakydamas, kad Lietuvos krepšinio lygai reikėjo tokio finalo, Lietuvos rytas Žalgiris ir Lietuvos krepšinio lygai dabar yra fainai, kad ten yra Lietuvos rytas ir jis be abejo apeliavo ne tik į vakarykštės rungtynes, ne tik antrasis rungtynes, bet taip pat į pusfinalio seriją tarp Neptūno ir Vilniaus Lietuvos ryto. Kaip manot, vyrai, ar kolega Jasikevičius neperlenkė lazdos, ar iš tikrųjų teisėjų įtaka buvo tokia didelė rungtynėse antrosiuose Vilniuje, Siemens arenoje ir pusfinalyje? Aš asmeniškai tai netikiu, kad kažkoks buvo daromas spaudimas teisėjams iš lygos, kad būtų, reiškias. O kad visiems smagiau, kad rytas finale, na, mes matom, finalas įdomus, sunku būtų tikėti, kad tokį pasipriešinimą Neptūnas su visą pagarbą Neptūnui ir Kaziui, tai aš tai irgi džiaugiuosi, kad rytas finale. Aš irgi taip pačiai galvoju, ką pasakė. Čia gal tikrai... Irgi, dar esu bijai baudą gauti, žiūrėjus, krepšinio lygos dabar. Negaliu nieko sakyti. Baigėsi sezonas, dabar galima kalbėti. Mums visiems, visai, aš manau, daugumai gal tų komandų, Klaipėdos fanam, ten truputį nuoskaudą ten kažkokio, bet mes visi tikrai, ir aš norėjau, pavyzdžiui, ir tą lygą, aš manau, norėjo, kad žaistų vis dėlto kaip bebūtų, jie negali fišuoti, bet širdyje tie visi mūsų vadovai norėjo, nes daugiau žmonių ateina tikrai, vat kaip matom, tas finalas toks gražesnis, nu, tai normalu. Tai noras gali būti, bet tai aišku, kažkas buvo daroma, tai natūralu. Ne, tai yra nesąmonė, baikit, nu kaip, aš kaip visą laiką sakau, nu ką tu gyvenime kažką padarysi, po 10 metų išlys. Vis tiek čia mes gyvenam mažytį, kaip sakant, šalelį, tai čia neįmanom, ar teisėjas, nu neįmanom. Man tik tai dar vienas momentas šitame, vat, šitoje tokioje viešoje diskusijoje, dabar visi daugelis sako, nu, tai Šarūnas Jasikevičius per karštas pasikarščiavo, o aš sakyčiau atvirkščiai, man tai įdomu matyti Šarą būtent tokį, jisai charizmatiškas, jis būtent toks, dabar ar būtų įdomu, jeigu visi treneriai būtų, jeigu Virginijus Šeškus staiga imtų ir užtiltų visiems laikams su teisėjais, arba... Aš tau, mes būdavo prieš varžybas, nes kai kurie žaidėjai būna, sako, iš 100 eurų, kad treneris šiandien ramus, tai iš 10-9 eina sporyti, tai aš aišku nesporindau. Tai, nes, nu, suprantat, nu vis tiek, tu kitoks negali. Tu man paskaminkai toks sporas vyksta, aš irgi padėčiau. Aš vaikštau, atrodo, žinot, ramiai. Tai koks teisėjas vieną antrą, nu, aš ne, aš ten, suprantat, jau iš vidui velniukas tas mane, varyk ir varau. Tai vat būtent aš... Tai dar gerai, kad sugaudavo Muskoliūnas, Jasikevičius Orlauskas mane nepagauno, vyres. Čia. Kaip pasakyti, dalis krepšinio yra, tai būtent charizmos yra trenerių. Tai man, pavyzdžiui, labai įdomu žiūrėti Jasikevičių, kaip jis veda, jisai tas karštas treneris. Jį mato visi, reaguoja, žaidėjai. Agidė, dar vieną šneką, ne karštas, tai kostiumus mėtų, reikėjo ir kelnes nusimauti. Šitai. Pasimk ant klepkių. Čia pradžiai kostiumas. O čia tai būtų sensacija, kad ten yra kostiumas. Vyrai, o jeigu pinigus dėti, jeigu aš va taip dabar sutarčiau kitos sezono pirmosios. Būtų sunkiau, tu gal ir išsilaikytum. Bet mes tada su teisėjais pašnekėjom. Bet kas liečia pusmano seriją, tai, na, nemanau, kad teisėjai nulėmė. Taip, momentais Neptūnas žaidė gražiau ir geriau. Rytas turėjo savo psichologinių labai daug problemų ir sunkumų dėl visos tos kitų, reiškias, detalių. Bet
kad kažkas kažką specialiai darė. Bet Marius gerai įneša pas mumis, žinai, tą tokį rimtumą. Ramybės, ane? Nes mes, kai įsijaučiam, nežinom, kada sustoti. Šou laida lieka, nebe apie krepšinį. Tai žinai, išloka, ten mes ramiai paklausom, viskas gerai, labai tinkia. Tegu būna taip, kaip yra. Tegu būna Šaras toks, koks yra, spaudžiantis teisėjus, charizmatiškas, karštas treneris. Tegu būna Rimas Kurtinaitis toks, koks yra, su savo įžvalgom. Tegu būna Antanas Reika ramus, tegu būna Virgius Šeškus vėl neramus, tegu Urbonas būna be švarko. Ir tai aš manau, tai yra tas... Aišku, tai žmonėm čia tik tai tas yra. Paveikslas tokie, kokie mes esame. Mes būtent čia ir esame krepšinio aikštelėje, tai tie tikri aktoriai, kurie nemeluoja. Taip. Čia yra vieta, kur mes niekada nemeluojam. Tai manau, tegu taip ir lieka. O charizma. Ai, bet dėl to gerai pasakiau. Kaip, manau. Bet jūs kaip, kokiais žingsniais jis į priekį. Kaip, čia jis sudėlioja visą. Kiekvieną laidą jis mane nustebina. Tai blemba angliškai pašneka, tai vėl. A tai vos matėm, būti ar nebūti toks net buvo. Uždarant šitą temą apie teisėjus Siemens Arena, tas teisėjimas ir tos žiežirbas, kurias pamatėme Šarūnas Skepčius, jos buvo pagrįstos ar tai buvo charizmos labiau reikalai, emocijų reikalai? Nes buvo tų momentų, ta linija, kurioje Virgis sakė, kad liktais nebuvo tos baudos. Aš manau, Mičičių nesportinė. Aš manau, matot, žinant, aš irgi labai panašus. Realiai... Tu kaip Šaras, tai kaip vyresnis. Klausykit, jo. Aš žinau, kartais, kai būna, įsivaizduojat, nusisukęs būni, ten kažką, taip atsisuki visi žaidėjai. Va. Žinai, linija, o nematėjai nieko. Ateina teisėjas, sako, treneri, tik jis nieko nemokė, nematės. Kaip nemačiau? Tai supranti, čia irgi... Tu taip darai, aš niekada taip nesudaręs. Tai va, tai tu supranti... Prisimokinsiu iš tavęs, iš kolegos vyresnio. Taip, kad aš galvoju, Šaras čia, supranti, šitoj situacijoje irgi ta linija, manau, aš žiūrėjau ten, taip, manau, kad nebuvo tos linijos. Ir jis, žinot, susivedė, Moskoliūnas dar toliau sėdėjo. Irgi labai gražu žinot, žiūrėti. Bet gerai, bet kaip faina žiūrėti, aš kartais pasižiūriu, jis ateina, kaip aktorius, sakinius parodo, viską, kitą kartą ragus kokius parodys. Suprantė, nu, aš sakau, bet tas yra... Dalis krepšinio, nereikia šito naikinti. Kad jis ten neteisus, aš manau, nu, jis pats supranta, po rungtynių nereikia. Jis pats ir sako, kad jo, taip, techninė bauda, techninė pažanga buvo užsidirbta, viskas gerai. Matot, žmogus pinigų turi, aš turėčiau tiek pinigų, tai aš kiekvienas rungtynės ten kažką mokėčiau ir mokėčiau, nieks neišvėjo. Užverstum kameras pinigais. Tai LKL pinigų prisirinktų, nu. Eurai. Tai rezumai, teisėjų temą turbūt tiesiog palinkėkim Šarūnai likti tokiam, koks esi.